Birželio 14 dieną Punsko lietuvių kultūros namuose vyko Punsko Dariaus ir Girėno pagrindinės mokyklos ir gimnazijos šventė. Renginio pradžioje buvo įnešta mokyklos vėliava. Šventės dalyvius ir svečius pasveikino Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos direktorius Jonas Vydra. Po to buvo trumpai paminėta Gedulo ir Vilties diena. Akivarėliai, žydri, žydri, tu nepraeisi, jei nepasakęs vieną, kad vieną ją turi. O Lietuva mano, kaip ištylėti, kaip išlaikyti man laimę tą, jausti tave, matyti, mylėti. Mokyklos šventė vainikavo moksleivių meninė programa. Mokyklos šventė organizuojama nuo 2004 metų. Jos tikslas buvo pirminis, kad suvienyti mokyklos bendruomenę, kad parodyti į išorę, kas nuveikta per praeitus mokslo metus. Be to buvo visokių dar idėjų, bandėm ir padėkoti visiems remėjams, kurie kaip atskirais mokslo metais remdavo mokyklos veiklą. Šiaip dabar kviečiam bičiulius iš kitų mokyklų, su kuriomis šiais mokslo metais bendravom įvairių projektų proga. Na ir pasidžiaugiam paprasčiausiai artėjančią mokslo metų pabaigą. Pirmiausia, norėčiau pasakyti, kad labai džiaugiuosi, kad turime tokią puikią mokyklą su tokiu gražiu pavadinimu. Tikiuosi, kad ir toliau mokykla gyvos, saugos lietuvybę, saugos lietuviškumą, o mes, kaip ir konsulato darbuotojai, kaip ir bendruomenės atstovai, stengsimės, kad mokyklai nieko netrūktų, kad jinai veiktų kuo efektyviau. Ir manau, kad tai yra labai labai svarbu mūsų bendruomenėje čia Suvalkų Punsko krašte turėti tokią mokyklą. Norėčiau Punsko mokyklai palinkėti gero bendradarbiavimo su Žiburo mokykla. Jisai tas bendradarbiavimas yra labai geras, bet tobulumo ribų nėra. Man taip džiugu čia sugrįžti vėl ir taip džiaugiuosi gražia švente mokinukais, mokytojais, savo kolegomis ir visa mokyklos bendruomenė. Taip smagu, kad mane taip šiltai čia priima ir laukia. Kolegos atveria ne tik tai mokyklos, bet ir savo namų duris. Mokyklos administracija, gerbiamas direktorius, niekad nepamirštų pakviesti į šventes. Na ir labai smagu, kad mokinukai mane atpažįsta, mane pakalbina, šypsosi. Mūsų tas tvirtas draugystės tiltas susimezgęs tarp Kumečių pagrindinės mokyklos ir Punsko mokyklos laibūna tvirtas. Šios gražios šventės proga visai mokyklos bendruomeniai, o ypatingai savo kolegoms aš linkiu kūrybingų metų, sveikatos, stiprybės. Na ir visi kartu uostelėkit tą tvirtą gražų lietuvišką žodį ir džiaukitės vieni kitais. Ilgas pasakas mažėmus, saka pirdo jokas, apie klaidžio sniego būdą, saulės naugė tas kasas, apie žalį. Renginiui baigiantis, Punsko mokykla sveikino Alytaus, Marijampolės, Kalvarijos, Kumečių ir kitų mokyklų atstovai. Lietuvos Respublikos konsulato Seinuose vadovas Vaclavas Stenkevičius įteikė Punsko Dariaus ir Girėno mokyklai Seinų šaltinio spaustuvai skirtą stendą.
kitur.